tik pažiūrėkit, pažiūrėkit, pas ką jau atėjo kalėdų senis. Wow, kas čia bus, kažin? Su kaspinuku matyt pats biški važiavęs, bet man tiks. Nu ką, sveiki, reikia išbandyti tuos dovanus kalėdų senio ankstyvas. Varom pirmą kartą žiemą su dviračiu, kaip baisu. Nieko nematau per tos nesveikus akinius, bet labai įdomu. Pasisukim, pasižiūrėkim. O taip, tomsio priekį, medžiai ir sirkšnyje. Tokia jaučiuos kaip kokiam akvalange. Biški kojas kažkur per šlaunį šal. Kaip gera ant dviračio, o mėnesio laiką. Tai dar įdomiau. Nu tai varom, pažiūrėsim iki kiek galima. Mėta. Vieną ranką negaliu važiuoti. Žiema, žiema. O aš galiu pargriūti. Ką? Tai nieko pergriūti. Šiaip tai su išpirtuos akinius nieko nebematom, nes jie visi aprasoja ir nosi šal. Ką? Gal mano nosis per maža? Jaučiu baigsis kelią. Atkasimai. Omai, varyk. Varom. Nu bandom, visai įdomu. O kaip pradėt? O, čia da baisiau negu ant smėlė, ne? Nu, bandyk. O, pavyko. Matai, sniegui tai nieks nepadeda. Tai čia to sniego iki pat rato. Reikia, nori. Šiaip reikalingi, kad tiesiog ant ledą nepaslyst. Oi, koks grožis kelias. O, toks. Medžiai. Ir vėl jie pasipuošė. Visai nebuga mankštą privalgius bulvinių blynų. Oho. Visą kelią stumtis. Klimpa. Bet čia kažkoks gudrutis varė, jaučiu. Stovi dviratis, nereik laikyti jo. Geras. Toks pat! Gars, visą kelią varysim. Kažkas bus. Norim tu mišką išeiti, reikia jį ateiti. Nu, bandysiu pavažiuoti. Nu, reik pradėti kažkai. Čia kaip per smėlį. Reik pabiški, pabiški. Vas, gerai. O, mėta. Du kilometrą jau nugarą šlapėjau. Vėl ką. Važiuoju.
O tai nori pasakyti ir ten atkasta? O, važiuoju. O, tai jau visą nugarą šluoti. Gal reik tą kaukę nusimti. Nusimėm akinius. Tuos beryšę. Važiuosiu be jų. Nes, o, atvažiavom. Joniškio girininkijos kepalių miško. Čia jau atkas ir gerai. Bandysim čia dabar važiuoti. O, čia čipant pats tas. Išbandymai. Tad tai jie ant tokią kelią, kur tiesiog vat, sumins sniegso arba lets. Žinai ką, bet dabar jaučiu lets yra per silpnas dar kad ant jo lipta, ne? Ant kokią ledą galėtumėm nuvaryti? Kau galėtumėm ant kokią ledą nuvaryti? Ne ledą reikia ant krūvą, tai galim bada važiuoti, dabar kas arčiausiai merginai. Ai, labai toli, kad ten iki jau per irgi jo, nes ten ne dar grįžt, tam ant baseina, bet gal būtų tam nu, tik iki toli nevažiuosim nu, niekada negalėjau pagalvoti, kada į žiemą minsiu glučių grūžis ir aš jame o, iš nugarosti minu, minu Mano dviratukas rieda, nes sustovuja. Aš dainas dainuoju, ho, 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 kalėdas. Lengva važiuoti šitas laktus. Ir plentu važiuot ne kažką už ir plus sunku visas greitis 15 ką reiškia senai nemint žiūri į laikrodį o galvoju ką greitis 15 minam pasirodo plentu visus 22 čia dabar minam žvirkelę 19 Šiaip tais nešalta. Nugara visą šlapę. Kojam biški kelnes, tai kas trūdo ein vėjas. Ir... Tai kelnes, tu mokškai nieko nejaučiu. Lašinys biški šal galinis. Galinis čia ir dar būt, nes jį padarytos priekis yra šiltesnis, gal šviesesnis, kad tu neperkuštų. Bet batai tai tie pasaka, tik žinai, ko trūks, trūks sektukų. Nu, kaip sektukų. Ai. Nugi čia paprasti irgi su šipais. Bet nieko, pirštam irgi netgi nešalta su pirštuotimo. Kelias per nieko. Ne, čia kelias per baltą žemę. Tiesiog baltumoj. Sniego kelias. Privažiavom kažkokį kaimą vidurį, niekur. Tai paskaitysim, kas kaims vadinas. Dyvainiai. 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 Pažiūrėsime į eglutę, tur pasipuošę. Gaišiu atsigert. Važiai, kokie mano plaukai. Žandai raudoni kaileliuką, kai būdavo, žinai. Vandens įsipylėm karštą, bet jau atšalę. Visas triukė, žiūrėk, šlapė pas mane. Matai, nuo mano prakaita. Labai negera apranga. Nu, tas fonskai nerealus, jeigu to mane būtų, tai atrodytų, kad važiuojam ar kažkur. Ir dabar jau dedas rūks toksai, va. Ir nieko tenai nebesimato. Tokia, va. Balta lapa žemė. Visi dar matos tenis. Dabar, kai agirdu dabar atvirkščiai, vasarą reik rengtis ryškiai, ką matytumės. O žiemai, mano spalva juoda, tik va, gyvuliuk. Jie bijo mūsų. Oho, kaip šakiniai. Trys.
ką jam vargšiam su kojytėm mažom daryt? Josgi turi atsikasti žemę. Josgi nemiega ant sniego. Kas? Kaip tau sekas mint? Gerai. Gal geriau negu susidom. Įdavo irgi nedaug, kiek dabar? Aš irgi. Bet visi tie kaimai kažkokie, žiūrėk, vasarą 100 kartų praminti. O dabar jie įgaunt kitokią prasmę. Jo, atrodo, čia nesubūs. Ropininkai. Ir tos ropės. Dvi trobos. Sniego žmogus veikina pasaulį, kurie sėdė ant sofą. Sakau, Tomai, gal paskutinį, pirmą ir paskutinį kartą minam. Šiandien tai minusas daro jau kitą savaitę, rodo plus 5. Tai nutirps viskas, minsim per. O, blamba. Oškai traukinys. Ką jūs? Esam kažkur vidury niekur. Visiškom niekur. Čia geriausia čipus išbandyti, nes čia yra apačioj per kelią lėts. Pabandyti. Gali sukinėti į vieną ranką, nieko. Varo 18. Vidurį niekur radom tvenkinį. Eisim, bet čia nėra kelia. Aš atrodo, va taip jau. Visas šipai. O, Toms jau ant ledo var. Manęs palauk. O, nu, ekstremalus šeštadienis. Pasivažinėjom ant tvenkinę. Neįdomu, nes nėra tikra ledą, yra tik tais apšalęs tas ledas. Akiniai tai gerai, o jie apšildo smakrą. Bet ant tokių užsidėti nebegaliu, nes jie apšalė. Pavažiavom per sniegą, pavažiavom per ledą. Ir pavažiavom per kelią, per kuris aplėdyjas. O rūks koks prasidėjo, tai nėra namatyti, šis toj parodys. O, visiškai. Tiesiog, kam rodyti, jeigu atrodo, kad nėra ko rodyti. 2 hours later. Ne, matau žvaigždę. Ta eglė čia dvi vietė gal? Nu ką, sniego žmogus dar gyvas. Labai geri batai, pirštinės geras, padangos geras, rūbų tikrai. 25 kilai bus. Nu ką, pirms bumbu ant kelyną. Eik tu savo, skauda. Pirma bumbt buvo. Kelyną susitrinkiau, bet nieko, judu toliau. Įvažiavom į miestą. Žmonės grįžė į miestą. Šiaip ne taip. O tai kaip čia pravažiuos? O, kas dar grįžus? Nu viskas, namo. Šalia pirštinės apšalia, mes kaip apšaliam. Gers kamerai ta prasuoja.